Sveiki. Sausio 9 dieną po pamaldų mes turėsime labai svarbų Panevėžio evangelinį bažnyčiai susitikimą, kuriame mes su bendruomenės nariais spręsime patalpų įsigijimo klausimą. Taryba pristatys mūsų projektą, tai yra planuojamas įsigyti patalpas, kurios yra Nemuno gatvės 72. Ir norime rytoj atsakyti visus klausimus, išsvarstyti, išdiskutuoti ir priimti vienokį ar kitokį atsakymą. Aš dėl to labai raginu kiekvieną iš jūsų dalyvauti. Labai svarbu, kad kiekvienas bažnyčios narys, aktyvus bažnyčios dalyvis, jisai ateitų, išsakytų savo požiūrį, užduotų savo klausimus. Mums išties, mes nežinom, ar turim visus atsakymus, visus klausimus. Dėl to labai svarbu, kad kiekvienas bendruomenės narys užduotų klausimus, iš visų pusių mes apsvarstytumėm, išdiskutuotumėm šitą klausimą ir priimtumėm vienokį ar kitokį sprendimą. Kol kas aš girdžiu pozityvius atsiliepimus, bet aš tikrai neskubėsiu džiaugtis, lauksiu visų mūsų susirinkimo ir bendro nutarimo. Dėl to labai svarbu, kad rytoj po pamaldų kiekvienas iš jūsų galėtume dalyvauti, dalyvaukite, kad mes galėtumėm priimti vienokį ar kitokį sprendimą. Kartais žmonėms kyla klausimų, kas tie bažnyčios nariai. Aš esu bažnyčios narys ar nesu. Mes turime šiokią tokią formalią narystę bažnyčioje, kai tikintysis pasako, taip, man labai patinka tai, ką jūs darote, tai, kas yra Panevėžio evangelinė bažnyčia, man patinka evangelija, Kristus, aš jį tikiu, aš esu pasikrikštijęs, aš esu apsisprendęs gyventi su juo ir noriu kartu broliai sesės su jumis daryti tai, kas yra bažnyčia. Būti jos dalim, visi pareigoti bendruomeniai, tarnauti joje ir kartu su jie. Ir lygiai taip pat prisimti atsakomybę. Tai mes kviečiame kiekvieną iš jūsų būti bažnyčios nariais, kiekvienas iš jūsų gali tapti, kas nesate formaliai pasakę, išreiškę tokio savo noro ir tapti bažnyčios nariu. Apie tai mes galime padiskutuoti ir manau, kad artimiausiu metu mes apie tai daugiau kalbėsime. Sausio mėnesį mes kalbam apie narystę, kas yra labai svarbu mums kaip tikintiesiems, kokie yra esminiai narystės elementai. Taigi, dar kartą primenu ir sakau, broliai sesės, rytoj labai svarbus susitikimas po pamaldų. Diskutuosim, kalbėsim ir priimsim vienokį ir kitokį sprendimą. Aš viliuosi, kad tai, ką mes darome, tai, ką mes planuojame, patinka Viešpačiui ir atneš gražių, gerų vaisių Dievo karalystėje. Taigi, būtinai dalyvaukite, būkime, spręskime ir tarnaukime mūsų Viešpačiui. Iki susimatymo.